בצד היצירתי, זה הרבה פחות בנושאים. אני שואל את עצמי יותר מה ולא למה. אני לפעמים, כשאני מתחיל פסל, אני כבר יודע איך שיראה, אני כבר גמרתי את היצירה. אבל אז אני פתאום גיליתי שיש רגע שהוא מקבל נשמה. וזה שלב מאוד מאוד מרגש. זה רגע של התעלות. זה אני בעצם גם לימדתי את המהנדסים שלי ברפאל, שאני הייתי אומר להם, תעצום את העיניים ותראה את הפתרון. אני אף פעם לא שכחתי ואף פעם לא הסתרתי. ברור שגם אני תוצאה של כל מה שאני אמרתי, אבל אני חושב שאני יודע להתרכז במה שאני עושה באותו רגע. וזה מה שמעסיק אותי, והחיים רצים קדימה. Manau, tai davė šiokią tokią idėją, kad šiandien Sadė yra skulptorius, yra menininkas. Na, turbūt nesuklysiu, sakydamas, kad pakankamai žinomas Izraelį ir pasaulį, pelnęs apdovanojimų, dalyvavęs daugelį parodų, asmeninių ir kolektyvinių. Filmuką jūs galit surasti visada Yad Vashemo puslapyje, surinkęs ir YouTube'e, surinkę jo pavardę ir pažiūrėti pilną versiją. Tai čia dabar yra, kaip knygos pavadinimas sako, į pragarą ir atgal, tai čia, kur jisai sugrįžo atgal ir gyvenimas tapo vėl normalus. O kaip jisai gyveno ankstesnėme rojuje, kaip jisai praėjo pragaro vartus, kančias. Mes galėsim daugiau sužinoti iš knygos ir šiek tiek kalbėdami šiandien čia. Kaip kartais vyksta per koncertus, pasirinkom tokį scenarijų, kad mes čia susirinkę būsim tokia apšildanti grupė, kurie pakalbės pirmiau negu Sadė ir po to kalbės Sadė pats, o po to bus galimybė užduoti klausimus. Tai čia šiandien su mumis dalyvavo Vytautas Toleikis, mokytojas, publicistas, turbūt daugeliui pažįstamas čia, Romas Juknelevičius, technikos mokslų daktaras, profesorius. Abu jie seni, jauni seni Sadės draugai, kurie jį gerai pažįsta. Užbėgdamas į priekį, galiu pasakyti, kad visi, kas susidūrė su Sadė, tampa jo gerais draugais ir nori būti artimi ir pajunta kažkaip tokį ryšį, į kurį jisai per savo asmenybę, savo laikyseną, savo elgesį nuteikia. Tai gal tokia eilės tvarka ir pradėsim. Vytautai, kaip čia atsitiko, kad jūs susidraugavot su Sadė? Kodėl jūs dabar pažįstami iš viso? Labas vakaras visiems ir mėra būti tokiam knygos pristatymėm ir pagerti Sadė Bahar.
Na, tiesiog taip jau gavosi, kad aš vienu metu buvau įnikęs į vežioti savo mokinius, taip vadinamus vaikščiotojus į Izraelį. Na ir kadangi mus globojo Kauno žydai, maždaug Kalantos laikų generacijos žmonės, kurie mūsų buvo savotiški gidai, tai jie rekomendavo būtinai užsukti ir pas Sadiją. Na ir tokiu būdu prasidėjo ta mūsų draugystė, tai esame pas Sadiją ir filmavę, ir susitikę ne vieną kartą, ir namuose, ir kitur, net privačiai. Tai be jokios abejonės, kad Sadija Bagat yra, nu, kad ir nedidelės dalies, bet Vilniaus moksleivių Švento Kristoforo gimnazijos, nu, tam tikras herojus, reiškia, žmogus, kuris gali įkvėpti jaunus žmonės gyventi ir kažko tai siekti. Ar dar kalbėti? Taip. Tai ir reiškia, ir kas yra čia, mano galvo, labai svarbu, kad jo atsiminimai yra jauno žmogaus atsiminimai, kuriam yra 13, 14 metų, 16, 18, kad yra jau paauglystė, jaunystė. Ir sakykime, jeigu kalbėti apie tą knygą, jos svarbą jaunai kartai, tai yra pagrindinis momentas, kad kažkas skaitydamas gali sakyti, man dabar tiek pat metų kaip Sadijai, ką aš dabar darau ir ką Sadija tuo metu darė karo metais ir panašiai. Tai galimybė susitapatinti, iš kitos pusės ta knyga yra toks savotiškas toks kaip ir trileris, nuotykių istorija, nuotykių literatūra. Šiais totalaus neskaitimų laikais yra svarbu, kad yra lakoniškas labai, o visas tekstas pasipildo detalėmis ir detalės provokuoja mūsų vaizduoti. Tai pradžiai tiek gal reikėtų kaip įvadui pasakyti apšilimui, reiškia, kad tai yra toks ir sakyčiau, ir tokia edukacinė pakankamai knyga, nors visai jos netokie tikslai, be jokios abejonės. Bet šitas momentas irgi labai toks bildungs romanas savotiškas. Na, apie tikslus tikriausiai ir Sadė kažkiek pridės. O dabar kviečiu Romą tada tuo pačiu pasidalinti. Tai kalbant apie istoriją, kaip susipažinom su Sadija, tai buvo toks atsitikimas, kad čia dalyvaujantį žmoną mano Alytaus sinagoga restauravo ir ten restauruojant, na, žinot, ten yra fragmentai kažkokie tai išlikę, kažkokie dingę, žuvę ir tiesiog, na, trūksta fantazijos, kaip ten atstatyti kuo autentiškiau, kuo tikriau. Ir jinai sako tiesiog, gal tu turi ten tų pažįstamų žydų, tai tiesiog gal kažkas tai turi kažkokių tai prieškarinių nuotraukų, kuriuose ten būtų ta fragmentai, kur būtų aiškiau ir geriau matomi. Tai, tačiau man per mano pažįstamus nepavyko, aš tada dar nepažinojau Sadijos ir paskui atsitiktinai ten kreipiausi į Danutę Silčinskąją ir jinai sako, taigi Sadija, sako, čia jis alytiškis, tai jis tau tikrai padės. Ir aš kreipiausi jam, parašiau e-mailą ir jis man per tą patį vakarą ir atsakė. Tai galiu pasakyti, kad čia vat būtent labai lengva bendrauti su žmogum, kur kartais ir dabar parašai kam nors e-mailą, tai dar ne taip greitai gauni atsakymą, o čia aš visą laiką dinamiškai gaudu atsakymą, na ir tikiuosi, aš stengiuosi tai padaryti. Tai va, tai taip prasidėjo mūsų bendravimas, tai sinagoga čia, sakykim, jau pradžia buvo, o paskui tiesiog mes nutarėm po kažkiek tai laiko nuvykti į Izraelį ir Sadija man tiesiog pasakė, jūs privalot atvykti pas mane į namus. Ir tas privalomas jau toks reikalavimas, na be abejo, mes nedrįsom atsisakyti, čia turbūt ne vienas nedrįstų atsisakyti, tai vat atvykom pas jį į namus. Ir tai buvo pirmą kartą gyvenom tokiam prabangiam viešbutį, įsivaizduokit, muziejui. Tai vat muziejui tiesiog tu guli lovoje ir čia šalia skulptūrų stovi visa eilė. Tai va, ir Sadija tada parodė savo knygą, savo prisiminimų knygą, kuri yra žymiai didesnės apimties negu šita, yra hebrajų kalba, yra ten ir formatas didesnis, ir jos apimtis yra ten berods arti 500 puslapių ar kiek. Kažkaip
taip spontaniškai sakom, nu, būtų gerai lietuviškai kažką parašyti. Ir jau tada aš prisimenu, Sadija paminėjo tai, kad angliškai jau ruošiamas leidinys. Ir praėjo metai, pasirodė angliškai ir taip kažkaip tai jau tikrai labai noras buvo. Ir čia turbūt sutapimas toks buvo, kad čia daugeliui buvo tas noras. Visų pirma, turbūt pačiam Sadijai. Na, mums čia Lietuvoje irgi ir labai džiugu, kad iš tikrųjų ta knyga dabar pamatė dienos šviesą. Tai vat ir toliau ta mūsų draugystė, bendrystė su Sadija vyksta. Stengiamės kiek įmanoma palaikyti tą ryšį. Tai tiek tam pradžiai. Aš trumpai pridėsiu irgi, kaip aš susipažinau. Kadangi Vilniaus žydų biblioteka, kurioje aš dirbu, na, rūpinasi žydų paveldo išsaugojimu ir ne tik išsaugojimu, bet kažkaip tai sugražinimu į Lietuvos gyvenimą, į integraciją, to, ka, į tai, kas vyksta šiandien, ką įmanoma dar išsaugoti, iškapstyti iš praeities, iš prieškario ir, na, ir iš dar anksčiau, kai jau nebeturim jokių, aišku, gyvų liudininkų. Tai kai pakliuvo Sadijos knyga angliškai, aš mačiau, kad tai yra lygiai tas, ko mums labai reikėtų, nes dar yra gyvas liudininkas ir knyga apie prieškario Lietuvą, apie holokaustą, apie kurį parašė daug istorikai jau ištyrinėjo, ir apie Izraelį, kuris mums irgi yra įdomi šalis ir mes draugiška mums šalis ir tie ryšiai plėtojasi ir taip toliau, ir taip toliau. Iš karto turėjau tokią mintį, kad na, tikrai labai reikėtų jos lietuviškai. Ir kai pradėjau ją versti, o knyga yra net anksčiau, negu Vytas, kaip sako, kad nuo ten 13, 14, 15 metų yra nuo anksčiau, negu jis gimė, nes jisai rašo apie savo tėvus, apie savo senelius, apie visą savo giminę iš Bokšickių kaimo, kurie atsikrausė į Alytus. Jėlytų ir nuo pirmų savo prisiminimų, tai ir jo jinai parašyta tokiu stilium, kad ir neįmantriu literatūriškai, ne prūsto, sakykime, stiliui, bet tu pradedi su ją kartu gyventi. Tu tada, aš pasijutau, lyg aš irgi būčiau berniukas Alytų ir su juo kartu žaisčiau ir bėgčiau į lentpjūvę žiūrėti, kaip dirba mašinos ir kaip veikia visokie aparatai. Ir po truputį aš jaučiausi, tarsi aš jį jau gerai pažįstu, nors susitikom mes betarpiškai, fiziškai, tik kai jau knyga buvo atspausdinta, išėjęs iš leidyklos ir jis dabar atvažiavo į Vilnių. Nors prieš tai turėjom daug susirašinėjimų ir aš irgi stebėjausi to, kad štai jisai ruošiasi parodai, labai daug dirba, turi rūpintis ir namuose šeima, artimaisiais. Ir atsako elektroninį paštą dėl vertimo, dėl vardų, dėl informacijos, kurios reikia tam vertimui, kiek jis turi energijos, kiek jis turi jėgos. Tas labai stebina. Na, ir turbūt laikas paprašyti Sadijos tada papasakot apie gerai. Tiesiog laisvų stilimą, paskui užduosim jums klausimų visi kartu, gerai? Gerai. Labas vakaras visiems. Ir aš pradėsiu keletą padėkų be pagalbos kelių žmonių. Šitas knygos pristatymas negalėjo įvykti. Ir pirmiausia, Žilvinas, kuris savanoriškai vertė knygą ir kai buvo daug sveikatos problemų, jis užsispyrė, kad jis baigs ir mes norėjome, kad knyga būtų spausdinta prieš mano atvykimo. Aš atvykau dėl parodos Alytuje. Tai Žilvinas padarė labai daug darbo
Ir dabar, jeigu aš nežinosiu apie save ką nors, aš galiu Žilvino paklausti, jis mane pažino jo daug geriau, nes aš save pažinau. Ir dar buvo Regina Rinkauskienė, kuri buvo kalbos redaktorė. Jis pradėjo dirbti, kai vertimas nebuvo gatavas ir turėjo, ir aš jai parašiau tiek daug pastabų ir dirbo puikiai. Ir po to Jokubas Jacovskis paspaudino knygą, redagavo knygą ir paspaudino tai. Aš jiems labai dėkingas. Aš dabar mano knyga nebus pristatyta, bet aš noriu prisistatyti pats save. Ir kai rašiau įžangą į knygą, aš apie tai galvojau, kad kai mane paklausė, kas aš esu, aš sakau, kad aš Izraelio pilietis ir patriotas su giliomis lietuviškomis šaknimis. Tai, bet kokios yra mano šaknis? Ir vieną minutį aš esu gimęs, aš augau ten, kur Nemunas banguoja ir Šešupė mielai plaukia, todėl kad aš gimiau netoli Nemuno kranto Alytuje. Ir mano mama iš Kalvarijos, kai atvažiuodavo pas senelius, jie ėmė mane maudytis Šešupė. Ir ten prasidėjo mano tikriausias vaikystės rojas. Aš turiu labai šiltą ir gerą šeimą, nors mano sėso nesutiko su mani visada. Bet aš manau, kad mes tame name užaugome. Aš turėjau geriausius tėvus, mano sėso to neturėjo tokius gerus. Aš manau, kad aš tiesus neį. Ir kiekvieną dieną buvo rojus Alytuje. 39 metais mes persikėlėm į Vilnių. Mano tėvas buvo advokatas, tai jis žinojo, kad Vilniuje lietuviškam advokatui bus labai daug darbo. Ir buvo daug darbo, iki 12 valandos naktį jis kiekvieną dieną dirbo. Ir kai rusai atėjo, tai jau rojus nebuvo pilnas, bet vis tiek po keletą mėnesių mes jau pradėjome vėl jaustis kaip šeima. Ir 41 metais, birželio 22 dieną, viskas buvo nukirsta. Mes pradėjome karą nuo 18 valandų bombardavimo ir mes gyvenome Pylimo gatvėje. Ir iš vienos pusės buvo geležinkelis stotis, antros pusės buvo žaliasis tiltas. Tai vokiečiai nenorėjo susproginti stoties ar tilto. Jie bombardavo labai daug Pylimo gatvėje. Ir tai buvo, mano brandimo naktis. Aš pradėjau, kaip mažas vaikas, man buvo 13 metų, 5 savaičių. Ir antrą rytą aš jau buvau
nepasakysiu, kad buvau saugusi žmogus, bet aš jau valgiau viską. Aš namuose buvo labai daug valgių, kuriuos aš nenorėjau. Per vieną naktį aš visą išsimainiau. Ir tai buvo, kiekvieną dieną buvo blogiau. Ir aš sakau, kad pragaras turi daug skyrių. Ir vienas yra baisesnis kito. Tai buvo epizodas, kada mano tėvą, praradome tėvą, kai buvome Lukiškių kalėjime. Ir į kalėjimą keturiesi ėjome, mes grįžome iš ten trys. Tik aš noriu apie detalius kalbėti, tai gali, tai turėtų, galėtų paimti kiek valandų. Tai labai trumpai, prasidėjo gyvenimas be tėvo. Mano tėvas gėtė rado gana mažą kambariuką, kad mes galėtume be kitų šeimų gyventi ten. Kai praradome šitą kambariuką ir jis išvarė iš ten. Ir paskui gyvenome Šiaulių ir Žemaitijos kampe. Ten naujas namas dabar. Buvo labai baisių, ką aš vokiečiai vadino akcijos, tai buvo. Tai žmonės, kurie pas vokiečius dirbo, turėjo dokumentą apie tai. Ir jie pradėjo mainyti dokumento spalvą. Tai buvo raudonas dokumentas ir buvo mėlynas dokumentas. Ir kai buvo geltonas dokumentas, tai mano tėvo darbo vieta nepadarė šito geltono dokumento ir dėl to mus išvarė į Lukiškių kalėjimą. Ir ten turėjo mus išlaisinti. Tai nebuvo taip paprasta, mes buvome, mane paėmė su mama ir su mano sesuo. Aš buvau kaip vaikas, buvau su su mama. Ir jau antrą rytą duris atsidarė ir pradėjo kokį nors sąrašą skaityti, bet ten buvo, galbūt, 150 ar 200 žmonių ir kurie pradėjo stumti į duris ir sargai pradėjo mušti ir niekas neišėjo. Antrą kartą buvo toks pats dalykas. Ir trečią kartą mano tėvas stovėjo ten, jis mums pamojavo, jis mus matė ir visi pradėjo stumti, duris užsidarė ir vis nežinojom, kad tai buvo paskutinis kartas, kai mes jį matėme. Aš mėginau sužinoti, kas ten atsitiko, aš nežinau teisai, kaip tai buvo, bet aš man pasakė, kad jis pamėgino prašyti savo vokiečio dar kartą pamėginti, bet žydas vokiečio negali tokio dalyko klausti, tai jis į panirus
transportavo. Turiu ką nors geresnio apie laiką Gėtoje. Kai praradome tėvą, pradėjau dirbti Gėto dirbtuvėse. Ir ten padarė pameistram vakarinę mokyklą, kokią mes mokėmės fizikos ir matematikos. Ir aš darėjau, ką galėčiau, ir baigiau su, kaip tai visai, aš gavau apdovanojimą. Ir aš gavau jau daug apdovanojimų, bet ne vienas nebuvo tokius svarbus, todėl kad aš gavau kilogramą cukraus. Tai negalima suprasti, kad aš manau, kad tai labai daugiau nei porcija visų metų. Aš atėjau namo su... Aš gavau diplomą, kur architektė man padarė labai gražą. Bet viskas pasiliko Gėtė. Prieš Gėto likvidavimo 43 metais jau jautėsi, kad Gėto bus likviduotas. Prieš to buvo likviduoti Gėtai mažuose miestuose aplink Vilniaus. Ir pabėgėliai atvažiavo, buvo labai mažai pabėgėlių, bet jie mums pasakojo, kas mūsų laukia. Ir jau jaučiasi, kad Gėto bus likviduotas, ir tuo laiku pradėjo transportą į Estiją. Ir tai buvo pirmas kartas, kai ėmė žmonės į Estiją ir jie parašė laiškus, kad jie Estijoje. Todėl, kad kelis mėnesius prieš to organizavo transportą jaunų žmonių iš Vilniaus geto į Kauno getą, kur jų laukia geras darbas, bet pakelyje visus nušaudė. Tai jis negalėjo tai žinoti, kada tai yra transportas į gyvenimą ar į mirtį. Po dviejų savaičių, aš manau, tai buvo beveik 10 dienų prieš Gėto likvidacijos. Vokiečiai norėjo dar keletą tūkstančių žmonių ir pasakė, kad jei neturės gana žmonių, tai jie susprogdins getą. Pirmas dalykas, visi vyrai užėjo į slėptuvės. Mes pasislėpėme, mes turėjome slėptuvę mūsų būtę. Ir atėjo policininkai, mūsų nerado. Tai aš žinojome, kad jie dar kartą ateis. Tai aš ėmiau mano sesers drabužus ir su skarelė. Aš buvau serganti mergaitė, aš gulėjau lovoje. Irgi dar kartą atėjo policininkai, manęs nerado. Ir staiga aš girdėjau sprogimą ir po kelių minučių dar artesnį. Tai aš buvau tikras, kad vokiečiai pradėjo sproginti getą.
Ir aš pasakau, kad aš negaliu slėptis ir dėl manęs susprogintų gėdo. Savo akis, jeigu buvau didis didvyris, bet aš nusprendžiau, kad aš savanoriškai išeinu. Ir uždėjau savo drabužus ir mano mama man davė mažas krepšelį, kuris buvo mano vienintelis turtas tais laikais. Ten buvo maža rekelė duonos ir mano sesuo ir mama mane palydėjo. Policininkas sustabdė mano seserį, mano mama ėjo dar kelis šimtus metrus ir ją sustabdė. Ir jį man pamojavo ranką. Ir mano sesuo sako, kad aš mano mamai pasakiau, kad mes dar vienas kitą pamatysime. Bet mes jau nematėme. Tai mane atėjo prie Judenrato Rūdninkų gatvė, buvo sunkvežimiai ir mus atvežė į geležinkelio stotį, kur sudarė į gyvulinį vagoną su du mažais langeliais. Duris užrakino ir su lentomis ir viniais dar uždarė, kad niekas ne pasprūktų. Ir prieš uždarimą durų įstumė mažą dėžutę su šešiems butelėms vandens. Vagone buvo galbūt 150 žmonių. Tai stipriausiai to momentu vandenį paėmė. Ir prasidėjo, mes laukiame. Dabar buvo vagone keletas žmonių, kurie dirbo geležinkelio stotyje ir jie žinojo kryptis. Tai ir kai karinį traukinį pravažavo, mus manevravo. Tai į vieną pusę ir į kitą pusę. Tai kai mes buvome vežti į vieną pusę, visi pasako, o tai gerai, tai į šiaurę, tai į Estiją. Po to mus stumė į kitą pusę. Žmonės pradėjo verkti, tai panerius. Ir tai atsitiko 5-6 kartus. Ir kai naktis pradėjo, lokomotyvas mus ėmė ir mes apie ką 4 dienas, mes nežinojom, kada diena, kada naktis. Labai mažyti du langeliai su spigliuota viela. Ir vieną dieną sustojo traukinis, durys atsidarė ir su lazdomis ir su šautuvais šneller, maher, greit. Ir ne visi išėjo iš vagono. Buvo nemaža žmonių, kurie mirė. Ta transporto buvo labai šilta vagone. Ir neturėjome vandens ir valgio. Ir mes išėjome iš vagono pradėti naują gyvenimą ar mirti. Aš manau, kad tai buvo daug daugiau mirtis nei gyvenimas. Todėl, kad iš Estijos kalinių labai mažai išsigelbėjo. Pr
pradėta laikas, aš jam šešias stovyklas praėjau. Ir iš vienos stovyklos į kitą, tai buvo apie beveik 50 km. Ir tai buvo po dienos darbo. Ir vienas tų kelių buvo su... buvo sniegas, kuris prilypo prie batų. Tai batas aukštesnis ir nusilaužė. Tai jis, antras batas jau aukštesnis. Ir jūs 50 km kaip ant laiptų. Viena koja. Ir prie mūsų rikiuotis ėjo sargybiniai. Ir jie irgi pradėjo verkti. Ir buvo sargybinių, kurie davo savo šautuvus žydams, kad buvo sunku eiti. Tai buvo labai daug tokių dalykų. Ir viena paskutiniųjų stovyklų Soskė, ten mirė daug daugiau nei pusė kalinių per dviejus mėnesius. Todėl, kad mes žygiavome 15 km iš stovyklos į darbo vietą. 10 valandų dirbome tiesdami geležinkelio vėžius. Tai buvo labai sunku darbas, tai buvo pelkėje. Ir 15 km atgal, bet kad būtų įdomiau, toj stovykloj davė duoną kartą per 3 dienas. Visus 400 gramus, bet kartą per 3 dienas. Ir niekas negalėjo palikti. Visi surijo duoną vienu kartu. Ir po to 2 dienas mes ryte gavome drumstų vandenį, kuris vadinosi kava, ir vakare drumstų vandenį, kuris vadinosi sriuba. Tai pirmieji, kurie mirė, buvo dideli ir storesni vyrai, jų kūnas turėti daugiau kalorijų. Negali mūsų taip mažai kalorijų išgyventi. Ir kai artėjo frontas, kai rusų armija pradėjo artėti, mus išvarė į Taliną. Ir ten irgi mes atėjome, turėjo laivas mus nuvesti į Štuthofą, bet kariuomenė paėmė laivą. Tai mes, aš manau, kad 10 dienų ten buvome, ten buvo sniegas, buvo labai nemalonu. Ir po to mes keletą dienų važiavom, plaukėme laivų. Ir iki Dancigo, iš Dancigo ėjome 35 km iš Štuthofą. Ir ten pirmą kartą mane įstūmė į vaikų baraką. Aš žinojau, kad aš turiu dirbti, būti tarp vyrų, bet ten dušai. Galima buvo matyti, kad aš ne didelis vyras to laiku. Aš daug mažesnis potencialo mano šeimos. Visi daug didesni, bet aš nuo 13 iki 17 metų nevalgiau, tai negalėjau aukti. E, e,
vaikų barakę atvežė daugiau ir daugiau vaikų. Mes jau buvome holokausto veteranai, bet kai atvežė vaikus iš Belgijos ar iš Nederlandų, jie verkė, jie buvo. Tada jie atvažiavo iš savo šeimų, iš namo. Ir vieną dieną mus paėmė į raštinę ten ir suskaičiavo, ir buvo 507 vaikai. Tai vokietis užrašė, kad transporte bus 507 vaikai. Po 3 dienų dar kartą mus paėmė į raštinę, bet ieškojo daugiau. Ir kai vokietis suskaičiavo, buvo 514. Ir čia galima sakyti, kad buvo stebuklas, bet nebuvo stebuklas. Buvo vokietis, kuris taip vokiečiai galvoja, jis neėmė 7 vaikų, jis paklausė, kas daugiau 18 metų. Ir aš žinojau, kad aš turiu būti, jeigu aš noriu išgyventi, aš turiu būti, jeigu gerai būti 18 metų, tai aš 18 metų ir aš bėgau, kiek jėgų turėjau ir per 10 sekundžių galbūt buvo jau 100 vaikų, kurie sakė, kad jie 18 metų ir priejo vokietis ir paėmė pirmą penketuką ir 2 iš antro penketuko ir 7 mus išvarė, eikite iš čia. Visus kitus jau registravo numerius ir net vardus. Vardai nebuvo labai svarbi. Mes buvome numerai ir ne vardai. Ir po 2 dienų, aš manau, pašaukiu visus surašytus, registruotus. Ir jos paėmė į sunkvežimus ir jiems pasakė, kad jie važiuoja į darbo stovyklą, bet tą minutę, kai sunkvežimai išvažiavo, išėjo iš raštinės Lenkas ir juokdamas sakė, jie galvoja, kad jie važiuoja į darbo stovyklą, jie važiuoja į Birkenau, į dujų kameras, ne į Štutofą ar kur nors. Ir likome 7 ir nežinojome, ką daryti. Tai mes, mūsų barakė buvo 3 aukščių lovos. Tai mes ėmėme matracą iš pirmo aukšto. Guliojom ant trečio aukšto, su matracu, ant vieno matraco, antras matracas ant galvos ir laukiame. Ir praėjo koks nors Lenkas ir klausė, kas čia žino, kaip atdyti kojines. Aš žinojau viską, aš norėjau gyventi. Tai aš nuėjau su Jovas Lenkų kapo ir aš pataisiau jų kojines, tai padariau tai gerai, tai jis man pasakė, kad aš jau pas jį dirbsiu. Ir jo barakas buvo visiškai be žmonių. Vieną dieną atvažiavo naujas transportas. Ir aš klausiu žmonių, iš kur jos, man pasakė, kad jie iš Kaiservando, iš Latvijos. Ir aš žinojau, kad mano dėdė iš Kauno vietų paėmė į Kaiservandą. Tai aš paklausiu žmonių,
daktaras Krozanas su juo visi, taip ir su mums. Tai aš paprašau man parodyti, aš kelis metus jo nemačiau, bet aš ir nemačiau jo kalinių drabužiuose, aš nežinau, nebuvau tikras, kaip jis atrodo. Bet kai aš jį pamačiau, tai aš visada, tada visus metus Estijoje buvau tikras, kad aš vienintelis pasaulyje. Ir tai buvo labai labai svarbu ir jaudinanti susitikimas su mano dėdė ir aš nusprendžiau. Aš jau buvau veteranas Štutoke, tai aš jam pasakiau, mes Štutoke nepasiliksim. Aš jau buvau registruotas išeiti į darbų stovyklą, bet aš norėjau būti su mano dėdė. Tai, Lenkas tik mano kapo. Man davė visą kepano duonos, aš išėjau, kur žmonės turėjo į transportą ir išdavau kam nors kepano duonos ir nuo tos dienos buvo Azriel Blechar. Po karo aš paklausiau, mano vardas, jis buvo Sadė Bukšvickis, ir jis irgi išgyveno. Tai mano vardas irgi pasiliko gyvas. Mus paėmė po to į povandeninių laivų statyklą prie Dancigo. Ir mano dėdė buvo geras gydytojas, bet jis pasidarė labai geras suvirintojas irgi. Ir aš irgi buvau tame kurse suvirintojų. Yra be galo epizodų, mes laivų stovykloj, mes sekmadieniais pamėginome paeiti į kokį nors valgomąjį kitų tautų. Ten buvo lenkų, ten buvo italų. Mano dėdė mokėsi Italijoje, tai jis nuėjo pas italus, aš nuėjau pas lenkus. Ir kai aš grįžau ir sargybinis mane pamatė, ir jis mane vijo ir aš bėgau ir aš galėjau nubėgti, todėl kad aš pažinau statyklą geriau nei sargybinis, bet aš praėjau prie statyklos raštinės ir tuo momentu atėjo koks nors jaunas vokietis ir jis mato, kad kalinys bėga. Ir sargybinis nori jį pagauti. Jis mane pagavo ir sargybinis mane sumušė ir davo eiti. Mano dėdė, kai jis ėjo iš Italijos, itališkos valgyklos, irgi buvo pasiektas kokių nors sargybinių. Ir daug metų po to rentgeno nuotraukoje jis pamatė, kad kelios jo šonkelių buvo sulaužytos to epizodų. Artėjo karo pabaiga ir vokiečiai jau daugiau nesistematikai šaudino žydus, bet jų buvo labai laimingi. Vienoje stovykloje prasidėjo epidemija šiltinės.
tai jie paėmė mažas grupės sergančių žmonių ir iš vienos stovyklos į kitą stovyklą atvarė. Ir kai į mūsų stovyklą priejo grupė sergančių žmonių, vokietis paklausė, kas čia yra daktaras, tai mano dėdė ir jo draugas išėjo į priekį ir jie buvo nusiųsti padėti sirgantiems be vaistų, be instrumentų, bet turi padėti. Bet todėl, kad jie ėjo pas sergančius, tai mano dėdė ir jo draugas buvo pirmieji, kurie sukrėtė šiltinę. Ir aš pamėginau padėti mano dėdėj, aš buvau trečias. Ir mūsų kariuomenė artėjo ir mus pradėda varyti į vakarus. Tik neklauskite manęs, kodėl, aš nežinau, jie galvojo, kad mes eisime greičiau nei rusų tankai ir kodėl į vakarus, iš vakaro pusės amerikonai atėjo. Bet mes ėjome dieną ir naktį, tai vadinosi mirties maršas ir tas buvo tai. Ir mano dėdė jau turėjo, jo šiltinė jau pradėjo, tai maždaug dvi savaitės nuo užkretimo, tai jis beveik negalėjo eiti ir iš vieno šono aš, iš kito šono jo draugas, mes kaip nors vedėme jį ir ėjome dieną ir naktį ir vokiečiams nebuvo ką mums neduoti nei vandens, nei duonos, buvo labai, labai nemalonus žygiavimas. Aš turiu pasakyti, kad holokausto laikų žygiavimas, tai kas nors, kad niekas iš jūsų negali apie tai galvoti. Gana, kad būtų 3 ar 4 sargai paskutinėse eilėse ir kiekvienas, kuris pasirinka, tai ar to momentu jį nušaudo, ar lazda kontroliuoja, ar jis artistas, ar jis pusgyvas. Bet po šito eksperimento jis jau buvo pusgyvas. Tai kai visi bijosi atsilikti, kiekvienas pradeda greičiau ir greičiau eiti. Prieš išėjimą stipriausi vyrai pirmose reikiuotė linijose stovi. Tai visada, kai žygiavome holokauste, tai buvo ne ėjimas, tai buvo bėgimas. The National Library will be closed in 20 minutes. Ėjome dieną ir naktį ir aš nežinau, kiek laiko, bet vieną naktį mes priėjome prie stovyklos, kitą rytą matėme, kad tai Hitlerjugendo stovykla, tai Hitlerio jaunimo stovykla buvo pasavo stovykla. Ir mus įstumė ten. Ir tą naktį buvo sniegas, bet naktį buvo truputį šiltesnis vėjas ir
buvo tikras potvynis. Ir mano dėdė tą naktį jau buvo labai sergantis. Tai jis drebėjo, neturėjome jam padėti, bet tai buvo labai bloga naktis. Ir buvo vėl sniego pūgos, tai mes neturėjome ten dirbti, bet kai vokiečių sunkvežimai nupolė nuo kelio, tai mūsų žmonės jiems padėjo jiems ištraukti. Ir po kelių dienų vėl paskelbė, kad mes einam į vakarus antrą kartą. Bet prieš išeidami du vokiečiai atėjo ir mane paėmė. Tai buvo visiškai tikra, kad jie mane paims truputį toliau ir mane nušaus. Pat nežinojimu, kaip karo galas artės ir jie jau bijojo. Tai mane įstumė į mažą barakėlį. Tai buvo, aš manau, tai buvo Hitlerjugendo mokytojai ten, kas nors, tai buvo dviejų aukščių lovos ir du solai ar staliukos. Ir aš gulėjau ten ir po galbūt 15 minučių ar pusvalos, aš nežinau, man laikas negerai žinomas tomis dienomis, atsidaro durys ir vokiečiai atėjo su mano dėdė ir jo draugų į tą mažą barakėlį. Ir mes durys užsidarė, mes girdome, kad jau stovykla jau surikiuota ir žmonės išeina. Ir 15 minučių po to prasidėjo šaudimas. Ir mes buvome tikri, dabar sušaudo žmonės, kurie išėjo iš stovyklos, paskui mus pabaigs. Bet po to buvo tyla, nieko nežinojame. Mes gulime tame barakėlėje, neturėjome ne vandens, ne valgio, tai mes atidarėme duris ir paėmėme sniego, kad turėtume ką nors vietoj vandenio. Ir mes laukiame. Trečią dieną atsidaro duris. Lenkas mus paklauso, turite ką valgyti, tai aš, ne, mes nevalgėm jau kelias dienas. Tai kas yra jūrų problema? Tai guli čia mirusis arklis. Norite arklio mėsą, taip. Tai jis mums prinešė kelis gabalus arklio mėsą. Mes sulaužėme vieną solų ir aš nežinau, iš kur mes degtukus gavome. Bet mes padarėme lauželį ir trys šiltinės sergančiai žmonės sėdė ant grindų ir valgo šišliką mirusio arklio. Ir aš manau, kad tik po 20 metų pirmą kartą aš pagalvojau, kodėl mes lenko nepaklausėme, kas yra iš orė. Aš nežinau, mes tik klausėme, buvome pusgyvi ir laukėme pagalbos. Tai nežinojome nieko. Ir kitą dieną po to vėl durys atsidaro
Ir ten stovi rusų kareipis. Mes paklausime, kur galima pagalbos rasti. Tai jis sako, aš karys, aš nieko nežinau. 3 kilometrus į tą pusę yra karinis policininkas, jis jums pasakys, kur galima pagalbos iškoti. Tai jau buvau po pietų ir nutarėme, kad rytą išeisime. Toj rytą mes uždarėme savo skudurus ir išėjome. Ir mano dėdė buvo tokioj stadijoje šiltinės, kad jis visą laiką puolė. Ir aš su jo draugu, mes nelengva jį pastatyti. Ir mes jį pastatome, einame kelis žingsnius, jis vėl nupuola. Aš negalime su jo eiti 3 kilometrus iki policininko. Matėme ten didelį baraką, kaip nors atėjome iki barako. Atverbė duris, buvo ten sergančios žydų moteris. Tai mes palikome mano dėdę ant grindų ir ėjome iškoti pagalbos. Atėjome ir radome tą rusų policininką. Pakeliui jau sužinojome, kad šitas šaudimas nešaudė žydų. Tai buvo rusų fronto praėjimas. Jie užmušė mūsų sargybinius. Ten buvo. Ir policininkas mus pasodino į vežimą. Vokiečių pabėgėlių važiavo į kryptį miesto Lauenburgo. Tai viskas nepaprasta. Ten buvo, kai mes važiavome jau lėktuvai, tai aš nemanau, kad jie atakavo su virtinė, bet aš manau, kad tai buvo lėktuvų mūšis, bet visi išbėgo į lauką. Ir kai lėktuvai nulėkė, aš grįžau į tą vežimą, ant kurio mane policininkas pasidėjo. Ir laukėme mano dėdės draugų ir jis negrįžo į vežimą. Aš nežinau, kur jis. Tai po 20 minučių aš sakiau vokiečiui važiuoti. Ir mes įvažiavome į Lauenburgo, tai miestas 30 tūkstančių žmonių, bet jis buvo visi ten pabėgo. Tai mes važiavome ir aš staiga mačiau žydą stovinti. Tai aš jį paklausiau, kur čia yra žydų. Jis man parodė šitame namė, tai buvo namas 3 aukščių. Aš įėjau į pirmąjį aukštį, buvo 2 vokiečių moterys, paprašiau duonos ir vandens, ir jie man davė, ir aš nupuoliau ant grindų ir nubėgau. Kai aš atsikėliau, aš nežinau, kiek laiko aš mėgojau. Bet šitas daktaras Klevanovas, mano dėdės draugas, buvo tame būtyje. Tai nesuprantama, tai labai didelis miestas 30 tūkstančių
žmonių ir jis kaip nors įėjo į tą būtą. Ir tai labai, labai svarbu, kad tai buvo tas būtas. Aš jums pasakysiu, kodėl. Bet kai aš atsikėliau, aš jau pasakiau, aš einu ieškoti pagalbos mano dėdėj, tai jis man sako, tu negali. Aš galiu, aš eisiu. Tai mano temperatūra buvo aukšti, aš kaip nors galėjau ką nors padaryti. Mane kai temperatūra nupolė, aš irgi nupoliau. Ir aš pradėjau išeiti iš šito būto, buvo ta kelias iki gatvės, 30 metrų. Ir aš jam nupoliau, aš šliaužiau atgal ir vėl užmigau. Ir kai aš atsikėliau, tai labai sunku galvoti apie tai. Bet mano dėdė buvo toj, tame būtė, koks nors Lenkas atvežė vežimų. Ir irgi sustojo tame būtė. Tai aš negalvoju apie stebuklus, matai, kaip stebuklas. Ir ten netoli buvo vaistinė. Ir ten mano daktarai rado ten vitaminus ir svarbus vaistus. Ir mano dėdė man davo kiekvieną dieną vitamin C visų metų. Ir pradėjome jau daugiau gyventi. Ir vieną vakarą žmonės beldė į visų duris. Kas čia? Rusiški kareiviai, išeikite greit, jūsų namas yra gaisras, jūsų namas dega. Taip. Rusai rado vodkos fabriką. Tai jie gėrė, ką mažai galima. Į savo butelius irgi įpylė. Ir paėmė butelį 50 litrų vodkos. Su lasda tų du kareiviai ėjo su šita vodka. Ir atėjo į Leinburgą ir uždegė namus. O kodėl ne? Tai labai gražu matyti degantį namą. Ir tik kai ugnis prasidėjo, jie jau nusprendė, kad nori pamatyti, kas čia gyvena. Tai jie mus rado. Ir mano dėdė ėmė į kitą pusę gatvės. Ten buvo mažesnis namelis. Ir mano dėdės draugas turėjo komplikaciją nuo jo šiltinės. Jam labai skaudėjo pėdai. Ir buvo dar sniegas, tai aš žinojau, kad aš negaliu batus jam ant kojų padėti, bet norėjau tik kojinės. Ir aš vieną kojinę aš jam padėjau. Ir pradėjau kitą, o rusai visą laiką, jūs išeinate ir jūs sudegsite. Ir kelintą kartą taip įėjau, aš jam uždėjau antrą kojinę, įėjo rusų seržantas, mes jį iš abiejų pusių paėmėme. Ir kai buvome durise, visas namas nupuolė. Tai buvo dešimtą dalį sekundės, kad tas, kai mes išėjome į duris, nupolė visą. Ir
antrame ir trečiame aukšte buvo žydai iš stovyklų ir visi sudegė ten. Yra labai daug, knygoje yra labai daug detalių. Aš tik truputį jums pasakiau. Dabar oficialiai pragaras pasibaigė. Knygoj parašyta ir apie mano kelią atgal. Bet aš nežinojau, kur, kiek išversti. Mano hebraiška knyga daug didesnėme formate turi 480 puslapių. Kai aš pradėjau versti, aš nusprendžiau, kad aš negaliu visos mano knygos versti. Tai aš tik pirmosius 95 puslapius įsitėmiau iš jų. Labai didesnė knyga, tai čia tai tapo 200. Tai ir yra ir epilogas. Tai aš nusprendžiau, kad aš aprašysiu šitą knygą tik iki mano atvažiavimą į tų dienų Palestiną, dar nebuvo Izraelio. Ir kas parašyta mano knygoje, mano autobiografinėje knygoje, per beveik 400 puslapių, čia aš epilogą 5 puslapių parašiau, tai viskas yra, bet tik keletą žodžių. Į Palestiną, bet irgi tai juokais, aš mano draugams pasakau, kad lėktuvai tomis dienomis skrido daug greičiau. Aš iš Prancūzijos atvažiavau. Tai pirmas klausimas, daug lietuvių mane klausia, kodėl aš negrįžau į Lemberg. Iš ten mes ėjome į geležinkelio stotį, kad į rytus važiuoti, grįžti į Lietuvą. Iš mūsų juokėsi, mums pasakė, kad mes turime būti labiau perpildytas. Tai mes grįžome į Lemburgą ir susitikome su keliais žydais, kurie mums pasakė, kad rusų karinė ligoninė gavo pastatą vokiškos ligoninės ir rusai turi dirbti su žydais iš stovyklų. Ir jo adjutantas buvo du žydai daktar. Mes buvo turėjome protekciją, labai gerai su mumis šiandien. Ir mano dėdė štą, ir aš parašė į Kauną paklausti, jei kas nors žino apie jo maždaug mano ir mano sesers amžiaus. Ir jis turėjo dukterį, kuri gimė tą dieną, kai uždarė Kauno getą. Ir kai sužinojo tą laišką, jis rašė žydų bendruomenei. Ir ten pakabino laišką ir vienas jų giminių matė laišką, jis parašė ir gavome atsakymą, kad mano dėdės šeima buvo sudegta paskutinė diena, kai vokiečiai išėjo, jie getė sudegė visą gatvę, o jie slėpėsi Rusijoje ir jie buvo sudegti ten. Ir tada mano dėdė
jau nusprendė, kad mes į Lietuvą nesugrįžime, todėl, kad mes Palestinoje turėjome dėdį ir tėtą. Tai tada mes nusprendėme, kad... Ir aš iš šito laiško aš sužinojau, kad mano sesuo išgyveno. Bet per 27 metus jį gyveno Vilniuje, bet taip jį bijojos ir rašyti į Izraelį. Tai aš tik 3 laiškus iš jos gavau. Ir tik, kai aš čia atvažiavau 70 metais, aš ją paklausiau, kas buvo su, kaip baigėsi holokostas mano mama ir jai. Tai 10 dienų ar 12 dienų po mano išėjimo į Estiją buvo getos likvidacija, jie įėjo į slėptuvę ir pasiliko 14 dienų po likvidacijos. Aš paklausiau mane seserį, ką jūs galvojate? Kodėl jūs ėjote ir į slėptuvę be valgio, be vandens, be nieko? Ten buvo 14 žmonių slėptuvė. Viena moteris labai greitai jau mirė, tai ją išmėtė į kiemą. Ir mano sesuo išėjo naktį ir kokį nors burokėlių rado ir truputį vandens. Tai jie ten kiekvieną dieną gavo kasnį burokėlių ir truputį vandens. Ir po 2 savaičių paėmė visus baldus, o mūsų slėptuvo buvo su bufetu, kuris uždarė duris mažojo kambarėlio. Tai po 12 dienų išmanau, baldus ėmė ir žmonės galvojo, kad duris iš kito būto ir jų nerado, bet po to jau Lenkas buvo gavo kelis namus ir jis juos rado ir jau telefonavo į policiją, policija atėjo ir dar klausė, kiek jūs čia. Ir vienas žmogus, kuris kartu su mumis mūsų kambarį gyveno, jiems pasakė, kad yra 13. Visi labai piktinosi, kodėl jis pasakė. Bet ten buvo mergaitė mano sesers amžiaus į lindo į spintą. Mano sesuo irgi turėjo įlysti ten ir tą mergaitę jai nedavo. Ta mergaitė policininkai matė, bet mano sesuo neturėjo ką daryti, įėjo į virtuvę. Virtuvė buvo mažytė, be lango, ir ten buvo krosnis ir kepimo krosnis, tarp jų buvo gal 40 cm. Ir ten įėjau, ten buvo visai tamsu ir visus kitus paėmė. Kai visi pradėjo eiti, vienas policininkų grįžo, įėjo į namus ir pasakė mano seserai, tu manai, kad aš tavęs nemačiau, aš tave mačiau. Bet tu tokioj situacijoje, kad tik Dievas tave gali pagelbėti ir jis išėjo. Mano sesuo tą naktį peršoko
per geto sieną ji buvo išgelbėta mano tėvų lietuviškų draugų. Ir taip to baigėsi šitą dalys mano gyvenimo. Labai trumpai pasakyti, tai aš kovojau nepriklausomybės kovojau. Pirmiausia, aš į Palestiną atvažiavau, aš iš naujo gimiau ten, naują kultūrą, naują kalbą. Ir aš tikrai pasidariau tikras patriotas ir todėl aš kovojau nepriklausomybės kare. Po to mes padarėme naują kibucą, bet tik vienus metus ten gyvenome. Ir aš pasiryžau mano antrą norą padaryti. Aš visada norėjau būti inžinieriumi. Ir aš labai daug kada dirbau ir mokiausi ir po to 37 metus dirbau Izraelio saugumui. Ir kai man buvo 65 metai, nusprendžiau kiekvieną dieną mažiau inžinierių ir daugiau menininkų, pradėjau naują karjerą ir jau dabar bus 30 metų, kai aš menininkas. Ir mes labai turtingi žmonės, mes turim 3 vaikus ir 8 anūkus ir mes turim arba proanūkėlius ir vasario mėnesį laukime penktos proanūkėlius. Jis pasakė arba anūkėlius, tai arba yra 4. Nebuvo lengvas gyvenimas. Pasakyčiau, kad buvo labai geras. Jeigu yra klausimų, aš galiu pasakyti, nors aš matau draugams, kai jie mane ką nors klausa, aš jiems visada sakau, atsargiai, gali būti, kad jūsų trumpas klausimas turi atsakymą pusę valandos. Aš turiu nepasakyti. Jeigu yra klausimų. Aš tu jie nepasakoji, kad tu esi pras Izraelis. Taip, taip. Kad jūs turite pras Izraelį, jūs turite vieną iš pačio prestižės prizą Izraelį. Tai ne pras Izraelį, tai buvo apdovanojimas už Izraelio saugumą. Tai aukščiausias apdovanojimas. Koks 20 žmonių tai Izraelis? Labai mažai. Tai gali būti, kad tas apdovanojimas svarbus, bet aš gavau apdovanojimą, kuris man yra svarbesnis, nes tai buvo apdovanojimas dėl mano mokinių, dėl jaunų. Už cukrų tu gyveni, o mes gyvename dėkui tavo apdovanojimui, kadangi ten buvo labai įdomus dalykai atrasti. Kaip galiu, klausimės? Anaknų chaim baskutka. ואתה חי בזכות הסוכר. נכון? בסדר. נמאסת במילים רבות. חרשה. ויסי ויסי, ובי ביג'יימס תמיד. ביג'יימס כתוב יש סימוניס, וכתוב מנו ממוס פסקיטים יסדרו. כדי תראה שתם פסאו לי. אתה החבר האחרון של אמא שלי בעולם הזה. Ačiū, Roza. Aš norėjau pasakyti, kad Sadė irgi norėjau prisijungti prie to, kad Sadė yra brangakmenis, bet aš turėjau omeny, būčiau turėjęs omeny, kad
kad jisai liudininkas tokių istorijos laikotarpių. Dabar prie šito brangą akmeniškumo dar reikia matyti pridėti tai, kad jisai Izraelį brangą akmenis. Tai dar padidina jo svarbą ir svorį, kad jis turi tiek daug briaunų. Jisai labai svarbus, man atrodo, yra to, kad jis labai gyvai parodo tą idilišką ir gražų gyvenimą, kurio neteko Lietuva prieškarį ir ten gyveno žydai ir kokie buvo santykiai nustabus, kokia buvo nuostabi jo šeima. Ir tai yra gyvas liudijimas, aš sakau, yra istorikai yra aprašę tą laikotarpį, yra aprašę holokaustą, yra aprašę pokarį. Bet kiekvienas va toks pasakojimas asmeninis su savo detalėm yra be galo vertingas papildymas ir labai vaizdingas papildymas. Ir jisai priartina daug arčiau tą istoriją, negu kad sausi istoriniai veikalai moksliniai su daug statistikos skaičių ir panašiai. Tai man labai didelį įspūdį padarė, kaip buvo auklėjami vaikai, tarkim, jo šeimoje, kad turi pedagoginį, humanistinį aspektą. Tai jo prisiminimai, kaip jie apsikabina visi ir be žodžių sėdė ant sofos ir motinos pabučiavimai ir užklojimai su pašildyta antklode prie krosnės, kurie paskui leido išlipti per įlūžusius pelkėse ledus, kur aplinkui vokiečių sargybinį ir tik galėjo, bet kurią akimirką, sekundę galėjo būti nušautas už bet ką. Kaip jį nešė kažkokią tai jėgą paslaptingą, kur tas užtaisas, kurį jisai gavo toje vaikystėje, kaip jau, kiek prisidėjo jo tėvas, sukurdamas gaisrininkų komandą, kaip pirmas įkūrės vandentekį, Lietuvių, kai vertėjavęs, buvęs tarybos narys, gavęs iš Lietuvos daug apdovanojimų ir taip toliau ir panašiai. Paskui kitas liūdimas, ne toks jau šviesus, bet dar pilkesnis, tas pirma okupacija rusų. Nu, ir paskui va tas pragaras Gete ir Estijai. Ir labai siūlau skaityti tą knygą, nes joje tiek daug detalių, kur tikrai mes čia turėtumėm sėdėti iki ryto, jeigu norėtumėm jas paliesti ir perpasakoti. Jos tokios ir vaizdingos, ir žaismingos, ir taip toliau. Aš, nežinau, gal leisiu, pakartosiu kai kurias jau esu minėjęs ten Alytui, pavyzdžiui. Man kažkodėl padarė įspūdį, kad ne selekcijos momentai Estijoje, kad ten kalinius atsiųsdavo tam, kad juos nuvalytų, išsekintų visiškai ir pakeistų šviežiais, naujais, kaip darbiniais gyvuliais. Davinys buvo toks, kad žmogus ir normaliai negali išgyventi, dar jisai prisverčiamas dirbti. Ir kaip tamsoj duodavo duoną ir kažkas taiga dingdavo tą duoną iš rankų, kažkas išgrėbdavo, išvogdavo ir čia pat net prapūdavo, kaip įkaltis kažkieno burna. Bet būdavo selekcija, kad kai reikėdavo atskirti tuos jau nuvarytus kalinius visiškai nuo kojų ir pasiūst į mirtį. Nes atvažiuos nauji ir ta selekcija būdavo daroma taip, kad jie išrikiuojami ir kapos kviečia vardais kiekvieną praeiti link vokiečių karininkų, ne prieiti iki galo, bet karininkai tiesiog iš išvaizdos nusprendžia, kaip jisai velka kojas, ar jis dar paina, ar jis dar padirbės, ar jį palikti ar ne, ir žodžiu į kairę arba į dešinę. Ir Sadė ten per visą tą laiką demonstravo, nežinau, ar buvo jo toks ir amžius dar šviežias, labai jaunas protas galva ir apskritai jo toks charakteris ir tokia galva. Puiki greita orientacija, žaibiška, kaip reikia elgtis. Jis taip pat suprato, kad turi sukaupęs visas turimas ir neturimas jėgas pražygiuoti pačių geriausių sportiškiausių žingsnių linktų karininkų. Dar plius būdamas nepilnametis paauglys vaidinti suaugusiai, kažkaip būti pasistėbęs ir taip toliau, ir taip toliau. Plius dar jisai būdamas menininkas ir matyt norėdamas padidinti tą įspūdį,
jisai kepurėlę savo tą kalinę dėdavosi ne bet kaip, kur įsivaizduot pavargęs kalinys, nu, užsimaukšina kepurėlę, bet kaip ir eina savo. O jis visą laiką dėdavo tuo pačiu kampu ir priekį truputėlį paspausdamas, kad gautųsi toksai koziriukas, toks napelis. Jisai toks truputėlį ir po šeiva, ir ten ir dentis, žinai. Ir jisai, ir jį ten pakviečia iš tos rikiuotės išeiti ir jisai sportinių žingsnių, kaip į areną, kaip į stadioną, išeina su ta savo kepurėlė. Nu ir vokiečiai, aišku, sako, o čia, žinai, eik, dar gali dirbti, gali gyventi. Tai ten pilna tokių istorinių liudijimų detalių, kurios labai papildo, ir matyti istorikų veikaluose nerasite Štuthofo laikotarpius. Ir paskui gyvenimas Lenkijoje. Kitas tas periodas, na, jau kai jam karas baigėsi, frontas nuėjo link vakarų, sovietinės armijos siautėjimas, reiškia, jis nepaminėjo čia, bet irgi labai tai papildo paveikslą, kad štai kai buvo pasodintas į sunkvežimį su rusų policininkas su vokiečių karo pabėgėliais, ir staiga sunkvežimį sustabdo, pasirodo du kareiviai, rusų, jie moka du žodžius vokiškai, Frau Komm. Žinai, jie ten apžiūri, kas ten tinkamas, tu Frau Komm. Žinai, visi supranta kam, jie kviečia, tėvas bando dukrą išpirkti, duoda auksinį laikrodį. Tas kareivis pasižiūri, o laikrodis neblogas, dedasi į kišenę, bet tu vis tiek Komm. Žinai. Ir visi tyli, nieko negali pasakyti, nieko negali padaryti, už pusvalandžio ateina vos gyva, drebanti, visi sėdi mūriniais veidais ir nieko negali padaryti. Ir kaime, kuriame jis paskui dirbo, buvo viena tik tai mergina iš Berlyno, atrodo, kuri didžiavosi likusi neišprievartauta. Na ir tas vat, gaisro epizodą papasakojo, kaip tai vyko, kažtai pasilinksmino. Atėjo su tėvotke, dar jisai nepridėjo to, kad jos kai išvedė į tą namelį, kitas su tą visą vodkę, sako, nu, at, mes jūs išgelbėjom iš gaisro, išgelbėjom jums gyvybę, tai jūs dabar mūsų draugai, tai turit su mumis išgerti, mes čia turim vodkę. Ir pripylė tuos padėlius. Ir dėdė prašo už jį kaip už vaiką, prašė leidimo, kad jisai išgers dvigubai, kad tas vaikas nebūtų girdamas. Nu, toks paauglys. Kiti jau tokiais metais geria, bet jų šeimoje nebuvo tai įprasta. Gerai, tada sutiko tie kareiviai, tas dėdė išgėrė du padėlius vodkės, čia pat užmigo, kitas daktaras išgėrė, sadė liko negėręs. Bet kas įdomu, kad tas aprašą kitą rytą atsibūdo visiškai sveikas nuo šiltinės, reiškia, jisai į tokiu būdu išgydė. Tai paskui gyvenimas ir Prancūzijoje ir visokie tie santykiai, tas sugrįžimas į gyvenimą, toks yra humanistinis, psichologinis aspektas, kad jisgi buvo 4 metus neturėjo nei išsilavinimo, nei socialinio gyvenimo, nei draugystės, viskas buvo sufokusuota kaip jadatos maigalį, išgyventi. Ir man labai dažnai išlieka paslaptis, kaip aplinkui tiek masė žmonių čia pat šaudami, žudami, o sadė visą laiką pro kažkokį adatos kilutę išlyzdavo. Kai kur, aišku, dėl to savo greitos orientacijos, kaip papasakojo, nušokti pirmą eilę, kad išeitų iš vaikų klasės, arba ten selekcijoje pasirodyti. O kitais atvejais, nu, tiesiog jau normaliai turėjo pagal viską šaudyti, bet kažkodėl taip įvykdavo, kad tarsi Dievo planas, veikimas, kad jis kažką tai turėjo gyvenimą nuveikti, jam kažkokia tai skirta misija. Tai tokia paslaptinga. Plius, taip kaip būdinga matyti kilniems ir didiems žmonėms, irgi kažkoks neaiškus planas, visa tai aprašoma be neapykantos. Jeigu prisimeni, tai kokie nors Franklis rašė be neapykantos apie konclagerius,
Solženicinas, viena Ivano Denisovičiaus diena, irgi be neapykantos. Balys Ruoga tam pačiam studijoje buvo, irgi net su jumoru apie visą tai rašo. Ir pasadė tiems visiems žudikam ir sadistams, nu nėra tenais jokio nei vieno prakeiksmo, nei kažko, tai tas viskas yra labai įdomu. Atsiprašau, mes dar turim šiek tiek laiko ir tada skiriam jį klausimą. Aš vieną, tai repliką pasakysiu. Taip. Aš turiu. Aš tik noriu, kadangi čia taip gavosi, kaip gavosi, bet tai aš vis tiek noriu pagituoti, jeigu kas nepašikštėkit 25 eurų ir nusipirkit, tai paaiškinsiu, kodėl reikia pirkti knygą. Iš tokia reklamą stadiją darau. Todėl, kad matot, kada skaitai Krūko dienoraštis ar kitą Kalmanovičių, ten, ar reiškia Rudaševskio, ir ten yra toks epizodas, ten irgi aprašomas, kai Wittenbergas, reiškia, turi išeiti, Mėsinių gatvėje ten viršui, kur slėpėsi, jis turi išeiti, ir ten yra toks labai geras epizodas, prieina Abo Kovneris, reiškia, jie susitinka, Icikas atiduotas savo revolverį, sako, dabar tu vadas, ar ne, ir jis nueina. Ir nueina, ir visi ten žvilgsniais nulydi, o paskui stadijos knygoje yra tas epizodas, jie mato toliau, kaip jį sodina vežimą. Suprantate? Stadija savo memarais tarsi toliau palydi Wittenbergą į mirtį. Čia toks įdomus momentas yra, ar ne? Ir paskui vėlgi mes, kai kalbame apie Balį Sruogą, ar ne? Balys Sruoga Dievų miške rašo, kaip tas lenkiukas Karimas yra. Pasirodo, kad ir stadija tuo metu irgi žiūrėjo, irgi matė visą tai. Tai šitoje vietoje stadija tarsi labai labai papildo tą visą Lietuvoje esantį įmanomą naratyvą, ką mes galime žinoti apie tos laikus. Čia toks svarbus dalykas. Pylimo 22 eidami pro šalį, reiškia stadijos, reiškia namus, tai mes prisiminsime, neprisiminsime. Bet kai jūs eisite pro Salomeiką, jūs turite būtinai prisiminti Lilę, stadijos seserį, jinai ten mokėsi. Ir buvo klasiokis su Irena Veisaitė. Toks mažas pasaulis, nepaprastai mažas. Ir kada, reiškia, stadija mus tarsi sutaiko, suveda su praeitim, su dabartim ir viskas tampa ta didžiaja dabar. O tas didysis dabar yra stadija šią akimirką, kai čia yra, tai va, aš tą ypatingai galiu jausti ir manau, kad mes jaučiame visi. Labai ačiū, Vytai. Aš tik pasakyti, kad Balys Sruoga buvo mano mokytojas. Aš ir Irena buvo geriausia draugė mano sesers, todėl kad 44 metais, kai jie buvo išgelbėti, mano seso buvo kokiam nors kaime prie Alytaus. Jis atėjo į Alytus. Ir kas nors jas pamatė gatvę ir paklausė, tavęs nenužudė? Kodėl tavęs nenužudė? Tai nusprendė, kad jį grįžta į Vilnius. Ir įėjo į Salomėjos Nėries gimnaziją registruotis, kad pradėti mokytis. Ir prie durų direktorės, mokyklos direktorės, jis susitiko su Irena Veisaitė. Tai pirmajame momente Vilniuje pradėjo ten draugystė. Ir jie buvo septyniukė, kuri tai, ten buvo Genė. Čia jūs dukra yra Giedrė ir ten buvo ir Sigita Paleckytė. Ir paprašė savo tėvo Paleckio, kad jis parašytų laišką, kad mano sesuo galėtų išvažiuoti iš Lietuvos. Tai jį buvo, jį jau 70 metais atvažiavo, o daugiau žmonių po metų ar dviejų metų. Labai anksti išvažiavo. Tai visas pasaulis labai mažas. Ir todėl aš Vilniuje pažįstu
tik labai gerus žmonės, bet yra daug tokių. Prašom, gal dar kas per likusias minutės kelias. Jis mūsų labai gražiai priėmė. Mes buvome su savo sūnum Dakaru, kuris dabar čia yra. Ir Andrei mes labai mylėjom visada, ir jo sesė, ir jo sesuo atvažiuodavo su dažnai vyru. O Lyla, jai taip svarbu buvo teisingai viską pasakyti, taip jokinė buvo, kai buvo mergaičių. Roza, mano klausimo aparatas negeda, ne per gerą sakėsi. Aš sakau, kad Lyla labai dažnai ateidavo pas mūsų namus, nebuvo gera mamos draugė, atsimeni. Bet šitą, bet jinai taip gražiai kalbėjo lietuviškai, bet aš pavyzdžiui kalbu lietuviškai, nors kalbu lietuviškai, aš baigiau lietuvių mokyklos, čia taip nesistengiau kalbėti gražiai. Aš pavyzdžiui labai vėlstu, taip, kuomas Tuleikis kalba, nes jisai kalba tokia tikra lietuvių kalba. O šitą, o Lyla kalbėjo kažkaip, žinai, Izraelis sako, joter japanimi japani. Daugiau japoncas negu japoncas pats. Jis taip gražiai kalbėjo lietuviškai, aš tiek nesupratau, kad jis taip kalba. Jis taip stengiasi teisingai kalbėti, atsimeni, kaip jis kalbėjo. Man tai buvo įdomu. Jie nepaprasti žmonės. Jeigu nesadė, aš manau, Izraelį daug kas nebūtų gyvas. Tu galvoji tokių dalykų. Kaip jo cukrus iš jį išgelbėjo, taip mūsų išgelbėjo sadijos visi iš randybų. Taip aš manau. Kas išgelbėjo mano seserį, tai buvo rašytoja Vanda Janavičienė, Alytoje. Jie Janavičių ir jis organizavo kaip nors sunkvežimį į Alytų. Ir jie važiavo prie Panerus, kai šaudė žydus ir sunkvežimį. Vienas žmonių ten pasakė, kai jį pravažiavo prie Panerų, jis pasakė, tu irgi kaip žydė, panašiai į žydus. Tai jam pasakė, tu ne pirmas, kas man tai pasakė. Bet jos lietuvių kalba buvo labai gera. Jos lietuvių kalba buvo tokia, jie daugiau lietuviškai negu lietuvių. Bet jie buvo mūsų kaimynai, Alytui. Bet turėjo būti labai stiprų žmonės, jeigu knygoje, kaip tą skaičiau, kaip jinai replikavo tam, tai turėjo tą atsakyti visiškai rame veido išraiška. Lyla, jinai buvo labai protinga. Visiškai neparodydama išgąsčio ar susijaudinimo, greičiau turėjo susivaldyti. Nu ir man sadė, kol verčiau knygą, paskui pasidarė tam tikras guru, jeigu būdavo dabar kažkada sunku, kažką tai labai negaliu padaryti, galvodama, nu bet jisai tai, jisai praėjo, jisai jis paėgė, tai nu, vat su tokiu žmonių pagalba daug daugiau. Ačiū Dievui, kad mes visi kartu. Ačiū Dievui. O dar Aleksandra. Ačiū. Aleksandra dirba pas mus bibliotekoje, yra iš Kijevo. Taip, visą pirma, ačiū labai už tai, kad pasidalinot jūsų istoriją. Ir mano klausimas būtų toks. Dabar labai daug žmonių Ukrainoje yra išmesti iš savo tokio gyvenimo rojaus ir ne tik vaikystės ir suaugusių gyvenimo. Ir labai trūksta patarėjų žmonių, kurie jau išgyvena panašius tokius iššūkius. Ir mano klausimas yra, ką jūs patartumės žmonėms, kurie buvo išmesti iš savo rojaus ir kaip jiem rasti kelią atgal. Dabar man sunku, kad ukrainiečių klausimas. Klausimas toksai, kad Aleksandra yra iš Ukrainos. Ir Ukrainoje dabar daug žmonių patyrė irgi tą patį panašiai, kaip išmetimą iš rojaus. Labai didelės traumas. Jų gyvenimas apvirto aukštin kojom visiškai panašiai.
Ir ką dabar jiems daryti, kad jie galėtų sugrįžti? Koks būtų jūsų patarimas, kad galėtų grįžti į gyvenimą? Norėti gyventi. Noras, aš manau, labai svarbus. Ten nėra kokio nors recepto, kaip tai padaryti. Ir yra žmonės, kurie dar gyvena 44 metais. Yra žmonės, kurie... Ir aš labai didžiuojusi, kad mano trys vaikai neturi niekokio komplekso antros kartos. Yra komplekso antros kartos ir ne trečios kartos. Nie mano namuose. Viena mano anūkų labai daug skaito apie holokaustą. Ir jie ir važiuoja į Lenkiją, į stovyklas. Bet mano vaikai ir anūkai žino visą mano istoriją. Jie žino, bet tai jiems tai istorija, tai ne gyvenimas. Mes gyvename normalų izraelietišką gyvenimą, visiškai normalų. Tai aš negaliu jums pasakyti, ką padaryti, bet svarbiausia tai norėti gyventi. Ir aš manau, kad gyvenimas dar svarbus dalykas. Aš jau daug pamėginau, bet aš jokios visada. Žydai sako, kad sveikinimas, kad iki 120 metų. Aš sakau, jei taip, tai aš noriu 124 metus. Jis man paėmė 4 metus, man atiduos. Bet aš nelabai jau taip apie tai galvojau, kad aš turėjau labai protingą tėtą, kuris sakė, jeigu tu tau reikalinga 3000 eurų, tai ir tu eini loterijos bilietą pirkti, tu neprašyk 3000, tu prašyk didelį prizą. Dievas jau nedėlė, tau nedos viską. Tai aš planuoju 120 arba aš žinau, kad aš ne viską gausiu. Bet mano planai... Bet man ateitys mišyje ir mes gyvensim visada. Kaip? Jau viskas, jau visada gyvensim, kai ateis mišyje dabar. Jau mes gyvename mišyje žmonėm. Ir dar yra klausimas, daug žmonių, aš manau, kad daugybė žmonių pasidarė nereligingi holokausto laikė. Buvo keli, mažas procentas tų, kurie prasidėjo, buvo labai religingi. Bet aš klausau, kaip galima būti religingas, jeigu... Pasakysime, kad 6 milijonų žydų arba su pusė buvo labai blogi žmonės, bet milijonas ir pusė vaikų neturėjo laiko būti blogi. Tai kur buvo Dievas, kai juos nužudė? Tai, ir juokdamas aš sakau, kad holokauste Dievas išėjo į atostogos. Ir tas jam patiko, tas ir jis dar negrįžo. Mažai laiko po mūsų holokausto tragedijos vėl vienas žmogus, aš manau, kad be Putino Ukrainoje neprasidėtų toks karas. Vienas žmogus negali gelbėti daug žmonių, bet vienas žmogus gali nužudyti labai daug žmonių.
ir turime dabar, mes matome, ką Putinas gali padaryti. Bet kiekvienas, kas nori išgyventi, turi stengtis. Ir visada matyti pozityvę dalį gyvenimo. Ne viskas visada gera, bet yra tai verta gyventi. Tai aš jau galiu pasakyti. Dar kažkurioje vietoje jūs sakėt, kad turi būti, nu, čia tik tai mažas priedėlis prie noro gyventi, kad turi būti smalsus, ane? Kad turi visko domėtis. Tai čia prie noro gyventi turbūt. O dėl kur buvo Dievas, aš skaičiau kažkokį teologą, kuris sakė, aš į tokį klausimą paprastai atsakau, o kur buvo žmogus tuo metu? Mes ne apie Dievą turim klausti. Tai tokių visokių yra minčių. Sadija turi labai gerą angelą sargą. Čia viskas yra aišku su juo. Tulėkis yra tikrai žydas. Čia sekant išvadą. Jūs viską sako teisingai. Gerai, tada jeigu klausimų nedara, tai labai visiems ačiū, kad atėjot dar kartą. Paplokim ir bendrą nuotrauką. Ir bendrą nuotrauką, ir ją, ja, ir nedalavim. Labą vakarą. Nežinau, ar čia, nežinau. Kur jūs norite, nebėjau. Gal čia. Baltės. Mes pažįstame 60 metų. Jūs, kai, vat, kai išvažiavote, kai atkeliavote į Palestiną, jūs kiek metų nebuvote Lietuvoje? Nuo 43 metų iki 96. Bet gyvendamas Izraelį, ar Lietuvą prisimenėt? Žinote, Lietuva yra vienintelė vieta, kur aš turėjau tėvus. Tai man labai svarbu. Pirmą kartą, kai aš važiavau, mano draugai manęs klausė, tu važiuoji į Lietuvą, Lietuvai tavo tėvus užmušė. Bet aš pasakiau, tai mano tėvynė, mano vaikystės tikras rojus. Ir aš tikrai esu, jaučiu savo lietuviškas šaknės. Galima sakyti, kad jūs ilgėjotės? Kaip? Ar ilgėjotės? Ar ilgėjotės Lietuvos? Ar? Ar ilgėjotės? Ar norėjote nuvažiuoti? Na, tai aš nemažą kartą buvau. 2012 metais aš turėjau parodą Vilniuje ir Čiurlionio muziejo Kaune, Ukmergėje ir Alytuje. Dabar noriu paklausti apie jūsų meną. Kodėl skulptūrą pasirinkote kaip menininkas? Aš jums atsakyčiau, kad ne, aš skulptūrą mane išrinko. Aš jaučiau, kad tai ką aš noriu padaryti. Ir laikais, kai negalėjau padaryti skulptūrą, aš labai daug dirbau. Tai aš nemiegojau naktimis. Kai mane klausė, aš pasakau, kad aš gyvenu
trys sluoksnėse. Tai yra šeima, darbas ir skulptūros. Visada aš, kai aš negalėjau padaryti, aš naktimi galvojau, bet aš jas mačiau. Ne tik tai, kai aš baigiau skulptūrą, aš visada sakiau, tai pirma skulptūra serijos, kuri niekada nebus, neturėjau laiko. Tai kai aš antrą skulptūrą darau, aš jau buvau kitame pasaulyje. Tai aš per 37 metus, aš manau, kad aš padariau 35 skulptūros. O po to aš kiekvienas 10 dienų ar 12 dienų baigiau skulptūrą. Tai mano šeimoje visada sakė, kad aš jau radau 25 valandą, 26 valandos aš dar neradau. Sakykite, dar papasakokite mūsų žiūrovams apie jūsų darbą, apie pagrindinį darbą. Ką jūs dirbote? Kai dar dirbau? Ką inžinierijoje, buvote inžinierius. Ką jūs darėte kaip inžinierius? Nu, aš dirbau Izraelio saugumui ir tą apdovanojimą, apie kurią Roza klausė, tai kai mane klauso, kodėl aš čia gavau, tai aš sakau, kad taip, bet dėl 8 metų gyvenimo aš buvau vadovas didelio projekto ir 8 metus mano gyvenimo ėjo į tai. Jūsų darbas buvo slaptas? Taip, taip. Mano anūkė, kai buvo kariuomenėj, irgi darė labai slaptą darbą. Jos motina darbojo, kur aš darbojo ir galėjo žinoti apie slaptus dalykus. Tai vieną kartą savo dukters paklausė apie ką nors, tai jai pasakė, jeigu aš jums pasakysiu, aš turėsiu jūs užmušti ir aš nežinau, nenoriu jūs užmušti. Dar vienas klausimas. Sadė, kodėl pradėjote rašyti? Man buvo gaila, kad mano istorija nepaliktų pėdsakų. Tai visada galvojau apie rašymą, bet kiekvieną rytą aš uždėjau darbo drabužus ir jau dirbti. Ir prieš 5-6 metus, kai aš pradėjau rašyti hebrajų kalbą, aš nusprendžiau, kad aš turiu užrašyti, kas buvo. Ir aš manau, kad svarbu, kad jaunieji žmonės žinotų, kad jie žinotų, kad pasaulis neprasidėjo jų dienomis. Jų pasaulis visai kitas. Jie turi žinoti, kad buvo... kad pasaulis ne visada buvo toks. Sakykite, o rašyti buvo sunku? Ar sunku buvo rašyti? Taip, nebuvo lengva. Aš rašau į hebrajų kalbą, anglų kalbą, bet ne greit. Mano tėvas rašė labai greit ir jis davė savo draugams skaityti laikraštį ir jis stovėjo iš kitos pusės ir skaitė greičiau nei jie. Bet aš daug kalbų, bet lėtai skaitau ir lėtai rašau. Ir dabar paskutinis klausimas, papasakokite man, kaip ta lietuviška knyga atsirado?
kai aš tik baigiau hebrajišką knygą, tai mano giminės, kurie nežino hebrajų kalbos, pradėjo prašyti išversti. Tai aš nusprendžiau pirmiausia versti į anglų kalbą, bet aš galvojau apie vertimą į lietuvių kalbą, bet žinojau, kad bus daug lengviau iš anglų kalbos. Ir paskui, kai Žilvinas savanoriškai pradėjo versti, tai buvo labai gerai. Sakykite, dar vienas klausimas. Kai tada jūs buvo baisiausi tie metai, holokausto metai, ar jūs svajojote apie ateitį? Ar jūs galvojate tik apie tai, kaip išgyventi? Ar vis dėlto buvo svajonės kažkokios apie ją, apie ateitį? Ateitis buvo rytoj ryte. Jeigu išgyveno iki ryto. Aš nepasakiau, čia buvo du epizodai, kai aš stovyklose darau vokiečiams lazdos, ėjimo lazdos su reliefais. Ir tai buvo trumpas laikas. Tai buvo laikas, kai dirbau pas vagonų pataisimo dirbtuvę. Ir ten vadovas laikė mane ir juvelyrą, kuris jis darė žiedus jo draugams, o aš dariau lazdas. Ja, aš buvau milijonieris, aš už kiekvieną lazdą pusę kepalo duonos gavau. Ir tai buvo du periodas, tik kelių savaičių, bet tas dirbtuvos vadovas, galbūt, kad jis turėjo vaikų mano amžiaus, jis sėdėjo prie manęs ir klausė, ką tu nori būti po karo. Aš visada juokiausi. Jūs net neduosite man gyventi po karo, visiškai nesvarbu, bet neturėjome laiką svajoti. Aš kaip nors žinojau, aš maniau, kad aš kaip nors išgyvensiu. Tikėjot? Tai tikėjau taip. Be nekokio pagrindo, neturėjau pagrindo. Bet aš nusprendžiau, kad aš išgyvensiu. Ir kai mes ėjome visas valandas, aš dainavau be balso, bet aš dainavau. Tai viena kitų sistemų, kaip pergyventi. Sunkiausia buvo, kad kelias savaitės po to, kai aš atvažiavau į Estiją, ėjome iš darbo ir mes matome gatvėje eina žmonės be kalinių drabužių. Aš juos paklausiau, kas jūs esate, tai buvo žydai iš po likvidacijos Vilniaus geto. Aš jų paklausiau, ar mano mama ir mano dukterį atvažiavo su jais. Tai man pasakė taip, į čia. Ir aš bėgau į stovyklą ir jų neradau. Ir tai buvo labai, labai sunkus momentas. Aš pradėjau verkti. Ir buvo ten vienas berniukas, kuris buvo 17 ar 18 metų, ir jis prie manęs priėjo ir pasakė, jei tu nori išgyventi, tu neverk daugiau. Ir tai buvo momentas, kai aš jau daugiau neverkiau, bet aš jaučiausi vienintelis pasaulyje. O jūs tikėjote, kad jūsų sesuo Lilija atvažiuos į Izraelį?
Kai aš sužinojau, kad jį buvo išgelbėta, bet aš nežinojau pirmiau. Koks buvo susitikimas jūsų su Lyle? Verkėt ar neverkėt tada? Ne, ne verkėm, bet buvo labai jaudinamas. Buvo labai jaudinama. Ir ėjau mokytis hebrajų kalbą. Ir mes, aš atvežiau ją į mūsų namus kiekvieną savaitę, bet aš vieną kartą su ją kalbėjau telefonu ir paklausiau, ir telefonu reikia ir kalbėti hebrajiškai? Tai turėjau kalbėti hebrajiškai. O jūs lengvai išmokėte hebrajų kalbos, kai atvažiavau? Kai aš atvažiavau, mane pristatė Žemės ūkio mokykloje ir ten dauguma mergaičių buvo izraelietiškos. Tai aš per dvi, trys savaitės pradėjau tik hebrajiškai kalbėti. Bet aš Alytuje mokiausi hebrajų kalbos, bet mūsų mokytoja nežinojo hebrajų kalbą. Tai paskutiniais metais Alytuje mano sesuo turėjo jauną mokytoją ir jį pradėjo kalbėti hebrajiškai. Manęs kokie rabinai mokė ir jie patys nežinojo hebrajų kalbos. Aha, nu, ačiū labai, nebekankinsiu aš jūsų.